Galima sakyti, tas pirmasis kėlinys Karaliaus Mindaugo taurėje baigtas, jis geriau susiklostė jūsų komandai. Na, kokie pirmieji komentarai? Nu, visų pirma, labai džiaugiuosi šitą pergalę, nes tokia oficiali pirma sezono pergalė ir džiaugiuosi už vyrus. Džiaugiuosi labai šiandien nusiteikimu, ko nebūdavo ir prieš sezoną, per draugiškas varžybas. Netgi su Vyčiu žaidėm tokie galbūt labiau išsigandę, o šiandien jau per apšilimą prieš pat varžybas jau matėsi, kad tikrai labai nori ir tikrai tokia kitokia atmosfera buvo pačioje komandoje. Net ir nepilnos sudėties, rodo, šiandien pavyko sutvarkyti, tai turbūt irgi toks pasitikėjimo impulsas prieš NKL kovas ir aišku prieš tos atsakomąsias rungtynes. Nu, taip, mums trūksta labai Dovido, nes jisai mūsų gynybos ramstis yra, jisai daug užkamša mūsų daug skilių gynybų ir jo trūksta, bet šiandien kažkaip gal ir biški ir sėkmė ir neblogai, ir sakau, tas vien susivienimas visos komandos viens kitam daugiau padėjo ir krapštė tos kamuolius ir visai neblogai buvo gynybų. Jum pačiam šiandien tokios rungtynės prieš buvusį savo trenerį Žalgirio komandoje, na, kaip ir tas jausmas? Na, aišku, malonu, visada yra malonu, ypač prieš savo mokytoją, galima sakyti, laimėti, aišku, ten ta situacija pas žmogų gal biškį kitokia, nu, bet toks yra mūsų darbas, aš einu ir noriu laimėti ir jisai žmogus nori laimėti, tai man labai malonu, bet sezonas tik prasideda ir dar ilgas sezonas, tikiuosi laukia, jeigu nesustabdys. Kągi, treneriai, tokios sunkios rungtynės su Neptūno dublerių komanda, kokie tie pirmieji įspūdžiai apie mašą? Blogiai, aišku, įspūdžiai, nes aš taip sakau, esu nusiteikęs, kad visus varžovus reikia dengti. Jie mus neapžaidė, jie mus apmėtė ir lyg tai būtume nepasiruošę, nežinom, kad žmonės jauni, energingi, jie neturi kitaip, kad daryti 16 tritaškų praleisti. Aš nesuprantu, ir buvom sutarę vien tik tai, kaip ginsimės, stabdysim prasiveržimus, nežinau, negali padaryti. Arba kažkokia tai, aš kaip sakau, tai yra iš elementariaus dalyko, nežinojimas, ateina statyti užtvarą, metikas išbėga ir tas mano gynėjas, jis nei vadinama dinaina, čia žodis toks terminas krepšinio, nei jis pasiruošęs keis, nei nieko. Iš kur tokios mintis ateina, aš nežinau, čia yra elementarus nežinojimas. Dabar mes kalbam rūbiniai, tai treneri, mes nepadarėm taip, kaip jūs sakėte. Kodėl vyrai norės paklausti? Kiek čia gali to Šiaulius tampyti, vis atrodo, kad čia tyčia. Tie vaikai tai super, jie žaidė energingai, pataikė čia tokius metimus iš tolio, ką jiems pasakyti. Pataikyti galima ir iš pusės aikštės, reikia visokius dengti. Tai nesitikėjau, tai teisėjas nesušė. Teisėjai, aišku, tai pagreibavo. Atvirai sakant, bet tai čia nereikia įkalti. Gerai, kad taurės varžybos susideda ne iš vienų, o iš dviejų. Tai manau, kad jie gerai supranta ir viskas bus savo vietos. Ko galbūt pritrūko tame ketvirtajame kėlinėje, atrodo jau persvėrėt rungtynes, bet iki galo taip neužtikrinat? Negalima iš karto jau, jeigu persvėrėje pasivijai, negalima galvoti, kad viskas eis savaime. Reikia gerai paruošti ataką į mes varžovus ir svarbiausia, kad tuo metu apsiginti. Tu turi 3 ar 5 taškus, turi apsiginti, o negalvoti, kad ai, dabar užpulsim kitą. Buvo pataikė kažkokį tai tolimiausią metimą. Ar centras ten iš toli pataikė. Čia bet kas gali pataikyti. Neturi tokių minčių. Turbūt labiausiai norėsi psichologiškai tos pergalės, kad žaidėjai jau patikėtų ir savimi. Ir puikiai, kad jos jiem nepasitikė. Aš matau, išeina tie mūsų metikai. Paprastas derinys ten aikštė sustoja. Tai nebūsi tu po krepšių laisvas. Tu išeini, tu turi kažkokį tai tarpą. Ir aš esu laisvas, aš turiu mesti krepšį. Jeigu stovi aikštė, aš turiu mesti, aš negaliu ten kažko tai laukti. Ne, driblingas į galinę liniją prasidės žinos. Man keista, kad čia tokie dalykai reikia mokyti.